Bilmiyorsunuz. Čia mes, kaip sako rusai, boksar borets ir nadūdė grėts. Iškia, ir boksininkas, ir rinktininkas, ir andūdos grojikas. Iškia, viską darai pats, tai paskui kažkaip norėtų pasitikrinti. Garsą. Veikia. Keista. Thank you.
Thank you.
tada į sceną išlys tos kniaukiančios, miaukiančios ir besidraskančios, iš žvirbliukus medžiuojančios keramikinės katės. Kodėlgi? Galima patreniruoti savo nervus. Patreniruoti.